šitam video parodysiu, kaip greičiausiai ir paprasčiausiai nuorint stabdžių sistemą. Tai pirmiausia, čia toks šiek tiek improvizuot stabdžių setups. Tai va, turim stabdžių rezervuarą, tai pirmiausia, aišku, nusiemam dangtelį. Visada stenkitės skysčio pripilti iki pat viršaus, nes orinant jo mažės, o jeigu oro pagaus iš čia, tai turėsit daug papildomą darbą vėl per naują išvaryti orą iš sistemos. Tai tradicinis būdas orint stabdžių sistemą yra papras, bet neefektyvus. Tai spaudinėjama stabdžių rankena, tada nuspaudžiama ir laikoma rankena, tada atsukamas norinimo varžtas, išeina šiek tiek stabdžių skysčio su oro burbuliukais, tada užsukat ir atleidžiat rankeną. Tada vėl papumpuojat stabdžių rankeną, vėl nuspaudžiat, atsukat, vėl išeina šiek tiek skysčio su burbuliukais, užsukat, vėl papumpuojat, vėl laikot nuspaudę ir taip kartuojat šią procedūrą, kol nebeina burbuliukai, tik stabdžių skystis. Tai šitas būdas yra pagrindinis, dažniausiai visi jį ir naudoja, bet jis nėra labai efektyvus. Yra daug geresnis ir daug greitesnis būdas, labai paprastas. Reikės kelių dalykų. Paprastos šlangutės, paprastą buteliuką ir geriausiai šiaip pasiausiai išgrėžėt skylutę kamštį, kad įlystų šlangutę keurai, bet ne per didelę skylę. Tada su karštais klyjais įklyjuojat, kad būtų sandaru, geriausiai iš abiejų pusių. Tai yra du variantai su šito kamštelio. Tai pirmiausia, pats paprasčiausia su viena šlangutė. Tai įklyjuojat šlangutę karštais klyjais, kad būtų sandaru. Šlangutė neturbūt daug išsikišo, šiek tiek tik tai. Ir pats paprasčiausias variantas yra toks. Tai pasidarot tokį kamštelį, tada įsipilat į buteliuką stabdžių skysčio, bent jau porą centimetrų ant dugno. Tada užsukat gerai kamštį, apverčiat, matot, va, stabdžių skystį subėgt čia. Svarbiausia, kad to šlangutė būtų gerai apsemta stabdžių skysčio. Tai tokia sistemėlė, užmaunat ant norinimo varžtą tą šlangutę. Tada apverčiat buteliuką. Svarbiausia, kad stabdžių skystis gerai apsemtų šlangutės galiuką. Negali būti šlangutė išsikišus virš stabdžių skysčio buteliukė. Ir tada paprasčiausiai atsukat norinimo varžtą, laikot buteliuką pakėlę, kad stabdžių skystis apsemtų, ir tada spaudinėjat stabdžių rankeną. Ir čia matot, gražiai kyla burbuliukai. Kai atleidžiat rankeną atgal skysti patraukę, tai jau patraukia nebe su oru, o su stabdžių skysčiu. Ir tada, kai spaudinėjat, labai gerai matos, kaip burbuliukai eina ir greit orina sistemą. Tai šiek tiek taip pamaigia rankeną su šituo buteliuku. Užsukat norinimo varžtelį. Tada paspaudinėjat rankeną su užsuktu. Jau rankena turėtų pradėti šiek tiek kietėti. Tada vėl atsukat norinimo varžtą, vėl spaudinėjat, žiūrit, ar kil burbuliukai ar nekil. Jeigu rankena minkšta, tai tie burbuliukai anksčiau ir vėliau vis tiek turi pradėti kilti. Jeigu jau buvo nustoję, tai gali būti, kad vidury kažkur šlangas dar yra, tai vis tiek šitą procedūrą kartuojat, kol pradėt kietėt rankeną. Aišku, kietėt rankeną pradėt tik tai užsukus norinimo varžtą. Tai taip spaudinėjat, kol kil burbuliukai. Tada užsukat, spaudinėjat, kol pradėt kietėt rankeną. Aišku, visada depilat stabdžių skysčio į rezervuarą, nes kitaip, jeigu čia pagaus orą, tai vėl per visą šlangą, per visą sistemą turėsit išvaryti orą, tai daug laiko be reikalo sugaišit. Tai va, čia pati paprasčiausia sistemėlė su viena šlangutė. Yra šiek tiek sudėtingesnė sistema su dviem šlangutėm. Tai viskas tas pats, tik tai, kad yra dvi šlangutės. Viena šlangutė yra slėgių išleisti,
tai vieną šlangutę reikia ilgą, kad į butelio dugną pasiektų, o kitą taip pat trumpą, kaip ir anam variante. Tai šitą, kai įkišat šlangutę, vieną šlangą yra dugne, kitą yra čia. Tai kai aperčiat, ta, kuri yra dugne, jinai yra išleist slėgių iš sistemos. O šita yra skyščiui. Tai va. Kuom geresnė su dviem šlangutėm sistema? Tuom, kad jeigu sistemoje yra daug oro, įdėliui atsiranda slėgis su oru, ir tada sunkiau orinas, tada galit numaut, išleis slėgį iš butelio, vėl užsukt, vėl užmaut. Ir nu, tiesiog greičiau orinas su dviem šlangutėm. Bet pilnai galit naudoti ir su viena šlangutė. Tai va, nuorinimo sistema tokia labai paprasta ir labai greita, daug greitesnė už tradicinę. Kai reikia laikyti nuspaudus, atsukti, užsukti, vėl minkit. Tai dar paminėsiu kelis dalykus. Tai jeigu, tarkim, niekaip nesiorin sistema, rankena vis tiek minkšta, tai čia va, atsukus rankeną, jinai išsiem, yra tokia gumytė, ją išmaunat ir išsitrauk cilindriukas. Kartais būna čia fiksatorius dar, tai fiksatorių primaišiamat ir ištraukit. Ant to cilindriuką būna guminis žiedukas, kuris kartais būna susidėvėjęs ir dėl to nesiorin sistema. Tai pasižiūrėkit, ar tas žiedukas sveikas. Dar kartais būna, kad sustabdžius skysčių būna drėgmės ir nuo tos drėgmės pradeda rudyti vidui pats stumokliukas ir patenga, tai tiesiog reikia išvalyti viską. Dažniausiai būna ir tada gumytė pažįsta ant cilindriuko, tai yra stumokliuko. Ir pasikeitus gumytę, išsivalius visą sistemą, tada susirenkat ir tada orinat. Taip pat pradžiui, kai sistema, tarkim, būna atperinkę, keitę šlangą ar dar kažką, pradžiui, kai spaudinėkit labai nedaug rankina, nes tada išeis oras, kuris yra šlangos pradžioj ir rezervuaro pradžioj. Taip išleisit šiek tiek tik spaudinėdami orą iš sistemos pradžios, o paskui jau pilnai spaudinami sistemą išleisit iš čia. Ir atsargiai čia jau, kai sistema bus jau prie pabaigos norinant, čia galite apsitaškyti, duoda čiurkšlę grįžtams. Tai dėl to irgi atsargiai. Tai va, labai paprastas būdas, kaip greitai ir paprastai nuorinti sistemą.